Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Na ir prasidėjus 2013 metams apžvelkime, kokiegi buvo praėję mūsų Raseinių kraštui. O jie kupini politinių ginčių, debatų, perversmų, naujai kuriamų tradicijų ir gražių renginių. Taigi, 2012 metai mūsų krašto politikams buvo audringi. 2011 metais po rinkimų į vietos savivaldą net 9 kartus keitėsi tarybos sudėtis. Nestabiliausiai pasirodė partijos Tvarka ir Teisingumas politikai, jų kaita didžiausia. Kitas įdomus beprecedentinis įvykis ne tik mūsų krašto politikos istorijoje, tai tarybos nario mandato atėmimas. Ši nemalonė tiesa neilgai buvo nutikusi darbo partijos atstovui Romaldui Zubielai. Įdomu tai, kad šis įvykis įeis į Lietuvos istoriją, mat Šiaulių apygardos teismas darbietį buvo pripažinęs kaltu dėl buvusio mero Remigijaus Ačo apšmeižimo, bet Lietuvos aukščiausiasis teismas Zubielą išteisino. Tai pirmas toks atvejis nepriklausomoje Lietuvoje, kai nuteistas, o po to išteisintas politikas yra grąžinamas į tarybą. Kol kas stabiliausių postų mūsų krašte galima vadinti vicemero kėdę. Ji vienintelė kol kas turi vienintelį šeimininką – Sigitą Vaičių. 2012-iesiams einant į pabaigą su administracijos direktorės vieta atsisveikino Aurelija Ložytė, kuri į šį postą buvo deleguota visuomeninio judėjimo Rasai. Neilgai trukus ir mūsų krašto meras Remigijus Ačas Seimo rinkimuose iškeltas partijos Tvarka ir Teisingumas paskelbė, išeinas į Seimą. Perrinktas kitas tos pačios partijos atstovas Algimantas Mielinis. Raseinių krašte tikrai nieko nenustebinsi valdžios laikinumo sąvoka. Ji mūsuose realybė. Be abejo, 2012 metai nebuvo lengvi savivaldybės administracijos darbuotojams įgyvendinta struktūrinė pertvarka, o tai reiškė etatų mažinimą – teismai, ginčiai ir pykčiai. Praėjusiais metais savivaldybės administracijos struktūros reforma ne vieninteliai įgyvendinta Raseinių krašte. Nuo pat metų pradžios labai principingai imta galvoti apie pertvarkas Raseinių rajono kultūros centre ir ko tik nepaviešino auditorės. Rezultatas – pertvarkai įgyvendinta. Kultūros centrui vadovauja nauja direktorė. 2012 metais mūsų rajoną sudrebino ir 2 stambių įmonių bankroto bylos. Po ilgos kovos už būvį ginklų sudėjo Raseinių melioracija. Po streikų ir ginšų bankroto byla iškelta ir kelių remonto grupiai. Tačiau keliant televizijos archyvus reikia konstatuoti, kad 2012 metais tikrai daugiau pozityvių įvykių. Nuo pirmųjų sausio dienų mūsų rajonas pasiryžo dalyvauti pilotinėme projekte. Pats spręsti, kam iš tiesų yra reikalinga piniginė socialinė parama. Po įvairių interpretacijų visgi jau po kelių mėnesių pritilo visi skeptikai. O antroje metų pusėje pas mūsų savivaldybės socialinės paramos skyriaus specialistės pradėjo važinėti delegacijos iš kitų rajonų. Na, tikrai didelė atsakomybė 5 savivaldybės prisimdamos kartu jau ir su ministerijos žmonėm. Vis tik tai, jeigu pavyks pasiekti tuos tikslus, kurie yra užsiduoti, kad tie žmonės, kuriems pagalba reikalinga, galėtų ją ir didesnį gauti, bet ne, vėl neskolinantis iš kažkur, neatsivežant kažkokius tai išteklius ar galimybės, o būtent sąskaita to, kad efektyviai ir racionaliai organizuoti pagalbos žmonėms, socialinės pagalbos silpniausiai visuomenės nariam organizavimą, mažinant galimybės piktnaudžiauti, mažinant galimybės pasinaudoti nesažiningais keliais. Ir jeigu 5 savivaldybių, kas yra ir įstatymas, įrašyta labai aiškiai prievolė vyriausybei po 2 metų pateikti jau Seimui siūlymus, kaip Lietuvoje toliau ta sistema bus organizuojama, tai 5 savivaldybės šiuo atveju yra būtent tas, kaip sakyt, kūnas, tas darinys, kuris Lietuvai programuoja ir ateities sistemą. Tarp 5 savivaldybių pasiryžusių dalyvauti eksperimente, Raseiniai vieni iš geriausių, taigi tęsėme toliau. 2012 metų pradžioje pradėta kalbėti apie naujų vaikų namų statybą. Šiandien tai jau nebekalbos, tvarkoma dokumentacija. Čia, žinot, ta mintis kilo dėl naujų namų statybos praeitą vasarą. Nes, kaip žinom, mūsų šitie vaikų globos namai, praktiškai jų licencija baigėsi už kelių metų ir tokie, kokie jie yra, tai tikrai mes licencijos negautumėm, ne dėl to, kad laša, kaip jūs čia matote, vanduo per stogą, bet todėl, kad yra tam tikri reikalavimai, tam tikros sanitarinės normos ir visa kita. Ir tada, kada praeitą dar vasarą buvo ta žinia, man pasakyta, kad baigėsi licencija ir reikalinga rekonstrukcija,
Tai puikiai supratau, kad, kaip pasakyti, kad šitą rekonstrukciją, jeigu juos perdaryti pagal paskutinius reikalavimus, kokie yra vaikų globos namams, jo labiau, kad dabar turi būti šeiminiai globos namai, tai praktiškai mes niekaip nežinau, kaip čia juos reikėtų pertvarkyti. Pernai Raseinių krašte gimė kryžių kelio vizija. Nuo Liepos 30 iki rugpjūčio 5 dienos Raseinių miesto parke bus organizuojamas kryžių drožimo pleneras. Čia atvyks garsus medžio drožėjai, menininkai. Per šias dienas raseiniškiai galės stebėti 30 kryžių gimimą. Buvo aptarta dar viena vizija – daryti stoteles. Architektui duota užduotis išrinkti stotelių vietas. Išklausęs merą, arkivyskupas Sigitas Tamkevičius vaizdžiai išdėstė ir savo nuomonę. Planuojamas stoteles išdėstyti pagal 4 rožinio dalis, 5 slėpinius. Kryžių kelio pradžia prasidėtų apsireiškimo ir baigtųsi Marijos vainikavimo slėpiniu. Manau, kad Raseiniai tarp kitų Lietuvos rajonų išsiskiria. Jie turi labai, labai svarbią šventovę ir kiekvienai šventovei labai svarbu, kokie keliai veda. Pabaigta Šiluvos aikštės renovacija. Trečiadienio popietė vyko iškilmingas aikštės atidarimas. Bendra šio projekto vertė daugiau nei 800 tūkstančių litų. Vasario pradžioje duris atvėrė renovuotas Raseinių socialinių paslaugų centras ir jame įkurtas vaikų dienos centras. Iš tikrųjų, tai man yra labai džiugu, kad šis centras yra Raseiniuose ir mūsų seniūnija geografiškai įsidėščiusi aplinkui šitą. Tai turbūt pirmiausiai buvo sukomplektuota socialinių darbuotojo grupė, kur iš mūsų seniūnijos vaikų, kurie labai mielai. Metų pabaigoje dar vienas vaikams skirtas centras duris atvėrė Užkalnių kaime. Prieš keletą mėnesių socialinių paslaugų centro vadovas pradėjo brandinti mintį apie galimybę šiame nuošaliame kaime įkurti vaikų dienos užimtumo centrą. Šitas centras, čia gal ne centras, sakykime, čia yra bendruomenės namai. Bendruomenė pati pareiškė tokį norį bendradarbiavimo su mumis, kreipėmės į savivaldybę, tarybos sprendimo mums įskirtos patalpos, tai čia buvo jau netgi rugsėjo mėnesį, šiaip tai veikla pradėjo vykti maždaug gal kokios 2 savaitės, taip jau normaliai rimtai mūsų darbuotojai susitinka su vaikais, čia maždaug jų susirenka apie 13 vaikų. 2012 metai net kelioms įstaigoms ir įmonėms buvo jubiliejiniai metai. Raseinių kredito unija pažymėjo savo veiklos 10-metį. Šiandien Raseinių kredito unija užima 3 vietą tarp 62 veikiančių kreditų unijų visoje Lietuvoje. Tačiau tie, kas prisimena prieš 10 metų kilusią idėją įkurti savo bankelį, žino, kad kelias tikrai nebuvo lengvas. Prisiminam, kai rinkomės per kelias kartus, kol įkūrėm ją, tai daug iečių buvo sulaužyta, kol buvo pasirašyta. Ir paskui galų gale pasirašiu sutartį, įsikūrė mažam kambarėlį, kurį išnumavo savivaldybė komunalinio to butūkio patalpose 16 kvadratų ir ten buvo visa darbo pradžia. Na, bet vietos mažai, klimatas šiltas ir žmonės rinkosi ir tas pastoviai narių skaičius toks stabiliai didėjo. Kasmet apie 500 dasidėdavo. Dabar per 10 metų jau perlipom per 5000 gerokai. Tai vat, ir tos krizės, viskas, bet narių skaičius jisai nepalėtė jokias krizės ir pastoviai augo ir augo. Danspinas, be to, kad numatęs begalinę įmonės plėtrą ir naujų darbo vietų įkūrimą, pernai atšventė 10 metų sukaktį. Praėjusį penktadienį Danspino vadovybė vietos politikus įvairių institucijų vadovus pakvietė apžiūrėti stipriai išsiplėtusios įmonės. Apžvelgę gamybinės Danspin patalpas, sveikintojai buvo pakviesti į oficialią šventės dalį. Pasak įmonės generalinio direktoriaus, prieš 10 metų Danai apie Lietuvą žinojo, kad čia yra geras krepšinis, gražios moterys ir korumpuota policija. Pasak generalinio direktoriaus, šiandien Danspinas vietinės bendruomenės dalis. Mes tiesiog jaučiame, kaip minėjo ir mūsų generalinis direktorius, mes jaučiamės bendruomenės dalim tos bendruomenės, tos vietovės, kurioje tu dirbi, vykdai veiklą ir dėl to, kaip bendruomenės aktyvus narys, mes tiesiog norime dalyvauti, norime būti aktyvus, norime matyti, kas dedasi, norime keisti aplinką, ne vien tik pasyviai stebėti. Na, o mūsų gražuolės Dubysos puoselėtojai ir prižiūrėtojai Dubysos regioninis parkas džiaugiasi pradėjęs 3-ąjį dešimtmetį.
Kalbant apie 20 metų, vis tiek be abejonės domėjotės ir nuveiktais darbais prieš pradėdamas dirbti, dabar įgyvendintais projektais, kuriais labai norėtųsi džiaugtis ir apie kuriuos norėtųsi kalbėti? Vienas iš žymiausių darbų, kuriuos padarė Dubysos regioninio parko direkcija, tai yra buvusios bedančių raketinės bazės pastatų demontavimas. Turbūt daugelis rasiniečių prisimena, kad bedančių kaime buvo raketinė bazė, taip vadinamas karinis dalinys. Ir parko direkcijos iniciatyvos dėka buvo demontuota 18 įvairios paskirties statinių ir apleistų statinių ir sutvarkyta teritorija. Na, iš paskutinių darbų norėtųsi pasidžiaugti, kad pavyko įgyvendinti Luknės polsiavietės įrengimo projektą ir įrengta graži polsiavietė. Taip pat daug kitų objektų įgyvendina kitos tiek savivaldybės, tiek valstybės institucijos, prie kurių bendradarbiaudama prisideda ir parko direkcija. 2012 metų pabaigoje Žemės ūkio bendrovė Džirana suskaičiavo jau 20-uosius savo įmonės veiklos metus. Pernai pradėtos kurti naujos tradicijos. Vasario 16 dieną surengta didžiulė šventė, skirta paminėti Raseinių kraštui labiausiai nusipelniusias įmonės ir žmonės. Didžiausią indėlį pildant biudžeto ir kuriant naujas darbo vietas, auksinė lūšis atiteko uždarai akciniai bendrovei Norvelita. Apdovanojimą atsiėmė direktorė Viktorija Kenstavičienė. Antroji nominacija už įmonės investicijas per praėjusius metus čia laurus nuskynė uždaroji akcinė bendrovė Danspin. Ūkininkas Stasys Mėlinis apdovanotas trečiąją nominaciją už ženklius pasiekimus kaimo plėtros srityje. Kovo 11 dieną seniūnijos savo bendruomenėse rengė minėjimus, kurių metu pagarbos nusipelniusiems teikė trispalves. 2012 metų vasarą vainikavo gražus renginys, surengtas pirmą kartą, tai Viduklės koldūnų šventė. Lietuvoje maži miesteliai kūrė savas tradicijas ir respublikinio masto šventes. Na ir dar viena sensacija, kasmetinėse žvejų varžybose kurtų karpį pirmą kartą ištrauktas ir auksinis karpis. Renginyje kurtų karpį 2012-ieji pagaliau pagautas auksinis karpis, o tai reiškia, kad eilę metų savininkų laukęs automobilis Kia turi naujus šeimininkus. Na ir dar keletas įvykių pakeitusių mūsų Raseinių krašto gyvenimą. Atsidarius didžiuliam prekybos centrui, raseiniškiams teko išmokti pakelti nosis, atsirado šviesaforai. Bene įdomiausi viražai vyko prie buvusios pėsčiųjų perėjos. Įprotis baisiai už prigimtį, su šia tautos išmintimi, ko gero, nesiginčius niekas. Mūsų mieste ne tik pastačius, bet ir įžiebus pirmuosius šviesoforus kilo nemaža sumaištis, o kur dar pakeista pėsčiųjų perėjos vieta. O tai kaip jūs matot, kiek turi praeiti laiko, kad žmonės pagaliau pamatytų ženklus? Nu, pabiškiai, pratinas jau. Vidurvasaryje pradėtas tvarkyti Maironio parkas. Prasidėjo Maironio parko tvarkymo darbai. Darbų numatyta atlikti už beveik 3 milijonus litų. Šiandien tiek praeinantis, tiek pravažiuojantis jau gali matyti besikeičiantį Maironio vardo parko veidą. Na, visų pirma, mes labai džiaugiamės, kad parko darbai pajudėjo. Ir aš manau, kad jau dabar tikrai tikimės, kad jie nesustos. Ir mes dabar sulauksim jau parko darbų pabaigos. Po įspūdingos Raseinių miesto centrą nušlavusios vėtros pliaupiant lietų iškilmingai atidarytas Maironio parkas ir Dainiui skirtas paminklas. Pagaliau perkripta simbolinė Maironio parko atidarymo juostelė. Vėjas ir lietus nesustabdė raseiniškių noro savo akimis pamatyti ir atidengiamą Maironio paminklą. Maironio paminklo atsiradimo miesto parke idėjos autorius mūsų krašto žymus poetas Marcelijus Martinaitis. Gerbiamas rašytoj, iš tikrųjų, kaip reikia jaustis, kada jūsų, idėja yra įgavusi jau kūną ir gražų pavidalą? Matot, ne visada, bet būna taip, kad žodis tampa kūnu. Ir štai po metų, pernai rudenį, tokiu maždaug laiku, čia Raseiniuose buvo ištarti žodžiai, kad reikėtų kažką padaryti, pastatyti paminklą. Ir štai po metų paminklas yra. Visus 2012 metus Raseinių krašto žmonės ir svečiai turėjo galimybę dalyvauti begalėje renginių, kurie buvo skirti tautos Dainiaus Jono Mačiulio Maironio 150-osioms gimimo metinėms paminėti. Praėję metai nebuvo eiliniai tikinčiai mūsų krašto bendruomeniai, gegužės mėnesį patvirtintas naujas Raseinių dekanato dekanas.
Na ir apie pasikeitimus. Nuo praėjusios savaitės Raseinių dekanate įvyko pasikeitimai. Dvi kadencijos garbinga dekano titulą nešiojas kuningas Juozas Kaknevičius pasitraukė iš šių pareigų. Kauno arkivyskupija suskirstytus į 7 dekanatus, kuriems vadovauja arkivyskupo Sigito Tamkevičiaus 5 metams skiriami dekanai. Pasak naujai paskirtų dekanų, tokie pasikeitimai natūralus procesas. Tiesiog yra taip įprasta, kad dekanai keičiasi. Buvęs dekanas, kunigas Juozas Kaknevičius, išbuvo 2 kadencijas ir parašė atstatydinimo raštą, paprašė, kad būtų atleidžiamas iš dekano pareigų ir tada vyskupas skiria naują dekaną. Neįliniai metai 2012 buvo ir mūsų krašto televizijai. Dalyvavome skaitmenizacijos procese, sėkmingai įveikę šį etapą, tad nuo spalio pabaigos esame naujo skaitmeninio formato transliuotojai. Raseinių krašto televizija pernai paminėjusi savo veiklos 5-metį, pirmą kartą surengė Raseinių krašto žmogaus rinkimus. Juo tapo bibliotekininkas Jonas Brygys. Prisižadėjome, kad šie rinkimai taps kasmetiniais. Na, o atėjus naujiesiams 2013 metams, mes Raseinių krašto televizijos kolektyvas visiems jums norime palinkėti, lai būna šie metai dar geresni nei buvę. Su naujaisiais metais, mylėjai.